Šiandien atliksiu savo kūrybos dainą Šypsena, kuri sukelia geras emocijas. Tikrai užveda žmonės ir manau, kad tikrai susilauks patvirtinimo, kad jinai tikrai gera daina. Ten, kur mėlynas dangus. Ponai ir ponios, aš klaupiuosi prieš šį žmogų, kuris sujungė širdis. Kupi to. Labas vakaras. Ar dainuosit kartu? Labai ačiū, jūs nuostabus.